Pagaminta kaip namuose. Zigmas. Daugiau žuvies ant kiekvieno stalo. Tu metei rūkį. Dirbam. Liuse, aš žinau, kad mažai šansų, kad po mūsų paskutinio susitikimo tu pradėjai rūkyti, bet gal tu turi cigaretę? O tiesą sako, kad rūkimas slapina alkį, nes rimtai svarstu pradėti. Dieta? Taip, žinai, jeigu mano kėdė būtų apibarstyta cukraus pudra, aš ją mielai suvalgyčiau. Žinau, kažtai taip suprantu. Mano net rankos pačios siekia kišenės paimti cigarečių pakelį. Ha, turiu kramtomosios gumos, nori? Jeigu nori, aš turiu ofise šokolado batonėlį. Neminėk man to žodžio iš raidės. Šokoladas? Mažai kista. Tai Laura privertė tave mes trukyti? Ne, kodėl Laura, aš dėl savęs? Jo, tai žinok, aš irgi dėl savęs laikausi dietos, kad būčiau sveikesnė ir ilgiau gyvenčiau. Tikrai ne dėl to, kad visos moteris prie žinus sproktų iš pavydo, o mama tiesiog išsinarintų žandikaulį iš nuostabos. Matai, aš tau stora? Ne. Na ką, stiprybės mums abiems. Klausau. Sveika. Labas, Rokai. Kaip laikais? Gal jau sugalvojai, kur norėtum važiuoti savaitgalį? Ne, nieko nesugalvojau. Aš pernelyg alkana, kad galvočiau. Gerai, aš pats ką nors sugalvosiu. O ką veiki po darbo? Žinai, man laisvas vakaras, gal kur nors nori nueit pavalgyti? Nu, buvau geras, nekalbėk man apie maistą. Arba galim įsitaisyti ant sofos priešais televizorių. Gal pas mane, jeigu nebeikit, aš tai esu valgysiu. Gerai, užsuksiu vakare. Iki. Kato. O, papa. Tu prisimeni mūsų vestuvės? Tik smagios buvo. Visiškas chaosas buvo. Gal, bet tu buvai graži ir atrodai laiminga. Tai taip, nu, tris naktis dienas nemiegojau su draugiam baliavojau, nu, ir džiaugiausi, kad tik greičiau viskas baigtųsi. Tai bet patigi viską suorganizavai, be jokių ten brangių tų planuotojų, kurios ima komisinius nuo kiekvienos pamergės. Nu, tai tau nei planuot reikėjo, nei tau rūpintis, tau tik tai reikėjo ateiti prie altoriaus. Nu, tai džiaugsmas, ane? O ką, o tai ko daugiau vestuvėm reikia? O, guliukai, labukas pėly. Klausyk, aš tave noriu pradžiuginti, tu dabar matai priešai save vestuvių planuotoje. Taip, mes su Danguolė atidarom vestuvių planuotojų verslą. Žinai, aš pagalvoju, užtenka man namuose sėdėti, o Danguolytė užsiimti tai šampūnais. Aš nesiruošiu su savo versluvu būti namų šeimininkė. Taigi, mėloji, dabar tu būsi mano pirmoji klientė ir svarbiausia. Ką? Ma ką, ką? Nu ką? Juliau, jūs ką susipykot? Nežinau, aš nesuprantu. Tiesiog atrodė, viskas buvo gerai, kol nepradėjom kalbėti apie povestuvinę kelionę. Nežinau, gal nei pradėjo be jo. Dėl Prancūzijos? Ne dėl Prancūzijos, dėl vedybų.
Juliu, nu nusiramink, mergaitė yra stresas. Nusivaizduok, vestuvių planavimas, mokslo universitete ir darai jos tos moteriškos dienos. Tai ojojoj, neperkink, aš viską sutvarkysiu. Gerai, tai gal aš tada ir eisiu. Tai tu ir eik, ir labai ramiai eik. Viską sutvarkysiu, kuo puikiausiai, uošvės garbės žodis. Labas. Burbuliuk, sakėjai esi alkana, tai atnešiau tau skanėstų. Burbuliuk, visi susimokė, kad būčiau stora. Žinai, sugalvojau, ką veiksim savaitgalį. Ką? Stigmeną. Kaip suprasti? Nesakysiu tiesiog, bus tau stigmena. Aš nemėgstu stigmenų. Nesąmonė. Tu juk dievinis staigmenas. Žinai, gal šiandien aš joms tiesiog nenusiteikusi. Aš pradėjau laikytis dietos ir kol kas lengva nebuvo. O kam tu tos dietos? Taigi tu puikiai atrodai, Liucija. Burbuliu. Aš tau stora? Ne, nu nepyk. Liucija, jokauju. Taigi nerimtai aš. Nepyk. Liucija, jokauju. Taigi nerimtai aš. Juokauji. Jeigu būčiau manekenė su vapsvos liemeniu, tai gal tada būtų juokinga. O dabar taip nėra. Gal tu žvalgi, Kliucija, ko nors? Kažkaip ir zlį daraisi tuščių skrandžių. Kliucija. Kliucija, nepyk. Na nebūk tokia. Kliucija. Saulytė, mano pelytė, akių šviesa. Ne, kas čia, kažkas atsitiko? Ne. Ką, su Julium susipykai? Nesusipykom, nežinau, kas man yra. Kas? Tai ir nesusipyka, tai iškiai viskas gerai. Mam. Kas? O tu kai tokiaisi su Petru ar su mano tėčiu, tu buvai tikra, kad nedarai klaidos? Na, žinai, mano laikais nebuvo žodžio palauk, niekas nieko negalvojo, nes buvo daug darbų, rūpešių. Ir apskritai aš ten sakausi, kaip paveryti rate. Kodėl tu čia dabar taip kalbi, ką? Nu tai aš tikiuosi, tu čia prieš vestuvės man nesąmonių jokių nepridarysi, ką? Mam. Ką, mam? Nepridarysiu. Nu va, šaunoliu ir viskas. Geriam vitaminai, sveikas gyvenimo būdas, be druskas, be cukrus. O tai. Rimani, ferma, ok? Vai, questa è perfetta. Questa è perfetta, bellissima. Labas, gražuolė. Tik pažiūrėkit į ją. Vaikštantį aukštojį madą. Patinka? Atrodo brangi. Įdomu, kiek už ją šalietuvų gautume. Tu ko jokauji, aš nekeiščiau visus pasaulio šalietuvus. Pažiūrėjau, kokia nereali suknė. Atrodo nepraktiška. Be profesionalų pagalbos tavęs iš jos neišlūkštenčiau. To tik vienas galvoja visada. Kaltas. Nieko, bet aš to atleidžiu. Nes atvari manęs paimti. Susipažink čia Francesco Mirelio, fotografas, apie kurį tau pasakau. Salve. Duosi man 10 minučių, aš žinu persirengti ir važiuosim, gerai? Gerai. Labadiena, esu įgaliota savo kliento Roko Kvailausko vardu perduoti svarbų pranešimą Liucijai. Jis perdoda giliai apgailestaudamas dėl savo nevykusio humoro jausmo ir siunčia linkėjimus iš griežto režimo nejokingų bairių pataisos darbų kolonijos, kur
laiką leidžia, kontempliuodamas moterų priespaudą ir nerealistinius grožio standartus, kuriuos joms primeta vyrų dominuojama kultūra. Aišku, kaip auklėjamoji priemonė, jam taikomas griežtas dietos režimas. Rokai. Labas, Liūtė. Aš dabar negaliu kalbėti, vairuoju. Tai aš labai trumpai. Prašau man pasakyk, ką man įsidėti į kelionę, dabar diduosiu daiktus, nežinau, ką apsirengti. O, kurgi mes važiuosim? Važiuosim į rojų. Į rojų, haha, labai jokinga. Žinai, į rojų visi vaikšto nuogi. Nepulsiu prieštaraut. Gerai, prašau pasakyk, aš esu moteris ir mes išvažiuojam 3 dienoms. Aš turiu žinot, ką apsirengti. Tai pasiimk drabužių tinkamų gamtai. Gamtai? Ar mes papelkę braidysim, ar mes jūrai maudysimės, nu prašau, pasakyk. Be to, mano sportbačiai suplyšę. Liūtė, nebegaliu kalbėti, prieki policija. Iki, žiūrėk, atvažiuosiu tavęs paimti iš darbo. Nu, iki. Kas čia? Modelis Laura Norbutaitė su sužadėtiniu Matu Vaigumi. Nu ką, sėkmės tavo? Gero kolokviumo, aš tikrai neabijoju, kad tu viską moki. Ačiū. Iki. Iki. Parašyk žinutę, man būtinai, kai baigsis, gerai? Mhm. Į trafas nufotografavo, kai buvo atvažiavęs tavęs pasiimti. Tai ką tu nori, kad aš tau pasakyčiau, ką? Tai kaip jinai atsidūrė žurnale? Iš kur jis mano vardą žino? Fotografas paprašė, ar gali naudoti nuotrauką, aš leidau. O kas čia tokio iš vis? Kas čia tokio? Laura, taigi tu žinai, kaip aš vertinu privatumą. Ir noriu, kad mano asmeninis gyvenimas būtų asmeninis. Matu, nugi nepyk. Taigi žinai, kad man dėl karjeros tenka daugiau dėmesio nei kitiems. O tu mano antra pusė. Tai pripras gal prie dėmesio, ką? O iš kur jisai žino, kad mes susižadė? Aš šito tikrai nesakiau. Prisiekiu visais pasaulio prisiekimus nesakiau. Taigi dėl suknelės. Va dėl ko. Gerai, važiuojam, pavėluosim į lėktuvą. Tu nepatikėsi universitete, atšaukė paskaitas. Tai turiu laisvą dieną ir pagalvojau, gal galėčiau praleisti ją kartu su tavim. Pavyzdžiui, nuvarytumėm apsipirkti.
Negalim. Aš turiu deadline darbę, man reikia parašyti straipsnį. Saulius galvą nurausi, jeigu neparašysiu, apie horoskopus. Nu, žodžiu, ir beje, ruošiuosi paslaptingai kelionį su Roku, žinai, jis man nieko apie ją nesakė, tai turiu viską susidėti čia. Žodžiu, straipsnis apie horoskopus, didelė čia daikto. Prašau, pasimk mane tada su savimi darbą. Juokauji. Nu, kodėl ne? Pavyzdžiui, aš sėdėsiu kaip pėlė pašluota, niekam nieko nesakysiu. Prašau, ne. Labai. Užsisiusiu burną užtruktuvo. Ne. Įsikimšiu į ausis vyno butelius. Prašau. Ne. Padarysiu tau masažą visą savaitę, kiekvieną dieną, nuo pirmadienio iki sekmadienio. Jo? Nu, gerai. Kad sužinot, ar čia paskelbtas kažkoks ypatingas mūsų redakcijos darbuotojų streikas, apie kurį aš nieko nežinojau. Ką? Gerai, paprasčiau. Vidury baltos, pabrėžiu, dienos redakcijoje niekas nedirba. Kur yra Liucė ir Matautas? Tai Matas skambino, sakė, kad vėluos, nes turi nuvežti savo sužadėtinę į oro uostą, o Liucės niekada taip anksti nebūna. Wow! Ilga koja, ateik čia. Turiu tau specialią užduotį. Norėjau ją skirti Liucijai ir Matui, bet tačiaugi jų nėra. Šiandien prasideda vestuvių sezonas ir labai daug vestuvių. Nuvažiuosi ir padarysi interviu su vestuvių planuotoju. Sauliu, shut up! Jokių atsikalbinėjimų. Penktadienis yra darbo diena. Nuvažiuosi ir padarysi pasiim, ką aš žinau. Antaną. Tik va fotkina. Kad tu žvengi. Na ką, dirbam, reiškia, ne? Dirbam, skrolinam. Dirbam. Kas neaišku? Kompa pasiėmė. Sauliau, imk saldainuką, atsipalaiduos. Nemėgstu čiulpti ledinukų. Iš kur? Iš duro Roberto darbas. Stumk, arčiau. Arčiau. Taip, čia. Medžio masyvas, matys. Man reikia tau sakyti, negirdi? Nu tai... Atidaryk duris. Labas, Petrai, kur mano verslo partnerė? Jurka jau patalpino mūsų reklamą. Eik tu. Aha. Taip. Aha. Tradicinės vestuvės, kokias rengdavo mūsų mamos ir tetos. Taip. Kiekviena moteris žino, kokios turi būti svajonių vestuvės, o geriausiai tai žino mamos ir tetos. O skambinkite vestuvių planuotojams numeriu plus 370 ir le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 l
ryškaus pavadinimo brendo išskirtinės, bet tai kad iš karto klientų dėmesio. Taip to čia, kad čia trečia rūšis portalas, kam iš... Čia Liucijas portalas. A čia Liucijas? Tas pats skaitomiausias, tai jau turbūt brangiai kainavo, ką? Tiesą sakant, visai nieko. Ir už papildomą mokestį jie sutinka padaryti su mumis intervą ir pilną fotosesiją. Na kaip mano ofisas mūsų verslai, ką? Nieko daugiau negalėjau padaryti, nes Robertas kol neišėdė. Nu baig tu čia stenėt! Man atrodo, kaip įeini. Ai, profesionalumas, sėkmė, skverbės, skverbėsi, a? Nu ką, žinau, žiūrėk. Nu tas vabalas. Jeigu mes tą spintelę pastatytume... Va, ten. Negalima? Kodėl? Pagal sistemą fūšoj negalima? Ką? Kiniečius, paimsiu tu tą kaktus ar ne?